Sveikas, Jurgis. Sveikas, Andriu. Andriu, čia Luka iš Italijos. Luka, labai malonu. Malonu, Andrius. O, turime svečių. Mama, tėti, čia mano draugai, Jurgenas ir Luka. Tai ateikit pas mūsų svečius kūčių vakarienės. Tikrai ateikit, visiems kartu bus smagiau. O kas yra kūčios? Tau ir tavo draugams šiandien svarbių užduotis. Turite parnešti namo sujavę šieną. Vakare padėsime po startu. Kur aš gausiu šieno mieste? Ačiū, mama labai apsidžiaugs. Slėptos pinigus, tu geriau mergaitės saldainių. Ir mamai linkėjimus perduotų.